Rugsėjo 16 dieną. Ledinių pojūčių naktis. Jager Vibrations. Grįžta į menų fabriką Loftas. Šį kartą neatpažįstamai transformuosime sceną, nes atvyksta viso pasaulio klubo ir festivalių dievai. Stanton Warriors. Neveltui pasaulyje tituluojami breaksų genijais, nes jie groja taip. Taip. Ir taip. Be šių mega žvaigždžių ant scenos išvysime The Sneakers, Metal on Metal, Manta T, Andrew Moodbass ir No DJs. Daugiau informacijos Facebook'e Jager Vibrations. Bilietus platina tiketą. Who are the warriors?